Svaršiuskelė, Valdas Vaicekauskas, Linkuva. Sporto meistras, šalia jo taip pat. Sporto meistras kelia Bronius Taipkevičius, 32 kg svaršius. Ir dabar jau ir pakruojo numylėtinis treneris Artūras Balnionis. Artūras Balnionis bandės pagerinti savo asmeninį rekordą, pakelti 80 kartų per 5 minutės. Matysime, ar jam pavyks pagerinti savo asmeninį rekordą. 17. Galiu paminėti, kad šie vyrukai yra ne tik stipriausi Pakruojo sportininkai, bet ir Lietuvos mastu bei Europos mastu užima prizinės vietas. Valdas Vaicekauskas veteranų grupėje yra tapęs pasaulio svaršio kilnojimo čempionu. Įvykdęs sporto meistro normatyvą, taip pat dalyvauja ir Europos varžybose, Lietuvos varžybose, taip pat laimi pirmasis vietas. Antrasis sportininkas Bronius Stankevičius, kuris kelia 32 kg svaršius, yra veteranas ir pirmasis deda ant pakylos. Paklojam Broniui Stankevičiui, vyriausiam dalyviui. Ir sekantis Artūras Balnionis. Iš jo tikimės geriausio rezultato. Ir matom, dirba vaikinas išsijuosęs, be pailsėjimo. Paplojam sportininkams, jiems ant saulės kelti tikrai yra sunku. Praėjo 2,5 minutės ir Artūras jau iškėlė 50 kartų. Artūras Balnionis iškėlė jau 70 kartų ir iki jo rezultato pagerinimo liko 8 kartai. Артуras Балнионис.
penkios minutės ir 98 kartai. Kitą vasarą prašysim Artūro ir šimtuką.